privilege of joining two people in holy matrimony. Šiandien mes turime privilegiją sujungti du žmonės į vieną sąjungą. Vladas and Natalia. Vladas ir Natalija. And this is a beautiful, beautiful celebration. Ir tai yra nuostabi šventė. For these two people today. Tiems dviem žmonėms šiandieną. And also for us all. Ir taip pat mums visiems. Because marriage Todėl, kad santuoka apreiškia God's heart Dievo širdį for us all. Mums visiems. Marriage is a picture Santuoka yra paveikslas of Jesus Christ's Jėzus love Kristaus meilės for the church bažnyčiai. And how he came Ir kaip jis atėjo and with his own blood ir savo paties krauju paid for our sin. Sumokėjo už mūsų nuodėmę. And he for himself Ir jisai pats got himself a wife. Dievas pats paėmė savo žmoną. This is Jesus. Ir tai yra Jėzus. He through his blood. Per savo kraują. Now we have to understand something here. Mes turime suprasti šią kažką tai. As in a lot of the Oriental customs. Kaip daugelį rytietiškų papročių. A man wouldn't just go and say, I want to take this woman as my wife. Vyras ne tik ateidavo ir sakydavo, aš noriu paimti šitą moterį savo kaip žmoną. They would come with maybe gifts. Jie ateidavo galbūt su dovanomis. Maybe camels, horses. Galbūt su kupranugariais ar arkliais. Gold, silver. Su auksu ar sidabru. And this is something that would be a type of a payment for the wife. Ir tai būdavo kaip išpirka už žmoną, kaip užmokestis. We don't think about that today. Ir mes negalvojame apie tai šiandieną. The richest man gets the best wife. Kad religingiausias žmogus gaus geriausią žmoną, kad turtingiausias, atsiprašau. No, it's not that way. Iš tikrųjų ne taip yra. But just as a beautiful picture, Jesus Christ. Bet tiesiog nuostabus tas įvaizdis, kad Jėzus Kristus has now what is called a church. Dabar jisai turi tai, kas vadinama bažnyčia. Known as his body. Ir tai yra žinoma kaip jo kūnas. Body of Christ. Kristaus kūnas. And he paid for this body. Ir jisai sumokėjo už tą kūną. With his own precious blood. Savo paties brangių krauju. There was a payment. Ir buvo tas užmokestis. So that he could have a bride. Kad jisai galėtų turėti nuotaką. And at this time this bride is known as the church. Ir šiuo metu šitą nuotaką yra žinoma kaip bažnyčia. And in heaven, ir danguje, when the last believer is in heaven with the Lord, kai visi tikintieji bus kartu su Viešpačiu danguje, and there'll be the marriage supper of the Lamb, tuomet bus avinėlio vestuvių puota. Then we'll be known as the bride. Ir tuomet mes būsime kaip nuotaka. Of Christ. Kristaus nuotaka. Now we're the church. Dabar mes esame bažnyčia. Then we'll be the bride. Tuomet mes būsime nuotaka. Jesus Christ gave himself. Jėzus Kristus atidavė save. God so loved the world. Dievas taip pamilo pasaulį. That he gave. Kad jis atidavė. His only son. Savo viengimį sūnų. That whosoever would believe in him. Kad kiekvienas, kuris jo tiki, would not perish, nepražūtų, but have everlasting life. Bet turėtų amžiną gyvenimą. God gave Dievas atidavė his son, savo sūnų. And his son ir jo sūnus gave of himself. Jisai pats atidavė save. He didn't come Jisai netėjo, to be ministered unto, kad jam tarnautų, but he came to minister. Bet jisai atėjo pats tarnauti. Jesus Christ came and gave of himself. Jėzus Kristus atėjo ir atidavė save. This is the beautiful picture of really how the husband ir tai yra nuostabus įvaizdis iš tikrųjų kaip vyras gives of himself for his wife. Jisai guldo savo gyvybę už žmoną, atiduoda save. He's no longer thinking only about himself, but he's thinking about his wife. Jisai daugiau nebegalvoja vien tik apie save, bet jis galvoja apie savo žmoną. That's why marriage is such a holy thing. Štai kodėl santuoka yra toks šventas dalykas. Marriage, you know, in the Bible,
Ir The Biblijoje, Bible speaks of marriage. Biblija kalba apie And santuoką. this goes all the way back to Adam and Eve. Ir tai prasideda dar nuo Adomo ir Ievos. God Dievas made Eve for Adam sukūrė Ievą Adomui, because it wasn't good for Adam todėl kad Adomui nebuvo gera to be alone. būti vienam. God made Eve for him, Dievas todėl sukūrė jam Ievą, to complete him, kad ištobulintų that jį, his life would be full. kad jo gyvenimas būtų pilnas. God has made Dievas sukūrė a woman for a man moterį vyrui in the marriage. santuokoje. That doesn't take away from her beautiful way that she is. Ir tai nepatraukia nieko nuo to, kaip nuostabiai moteris yra. The man leads, Vyras, jisai vadovauja, jisai initiates, inicijuoja, covers, jisai padengia, protects, apsaugo, is a provider, jisai yra aprūpintojas. and the wife Ir žmona, beautifully responds jinai nuostabiai atsako and just receives that love and gives that back ir tiesiog priima tą meilę ir paskui vėl ją atiduoda. and completes the husband Ir jinai papildo vyrą and has a beautiful, beautiful place ir turi nuostabią vietą in the home. namuose. And marriage is a beautiful thing. A marriage is a calling. Ir santuoka yra nuostabus dalykas, ir santuoka yra pašaukimas iš It is Dievo. a calling Tai yra from God. pašaukimas iš Dievo. And this is where Jesus Christ is in the marriage. Ir štai čia Jėzus Kristus, jis yra santuokoje. The Bible says Ir Biblija sako, in Ecclesiastes 4 Ekleziasto 4 skyriuje, and verse 9 9 eilutėje, that two kad du are better than one. yra geriau negu vienas. Two are better than one. Du yra geriau negu vienas. If one falls, Jeigu it vienas says, krenta, tenai sako, other is there to pick up. tuomet kitas gali jį pakelti. Isn't that great? Argi tai nėra šaunu? Imagine if you were walking out on the icy roads Įsivaizduokit, jeigu eitumėte apšalusiu keliu and you're ready to fall, ir jūs jau beveik krentate someone grabs you. ir kažkas tai sučiumpa jūs. Two is better than one. Ir du yra geriau negu vienas. If the other one wasn't there, Nes jeigu kito tenai nebūtų buvę, who knows what happens? tuomet kas žino, kas būtų atsitikę. Sore back, Ar būtų susilaužyta nugarą, something worse. ar kažkas dar blogiau. Two are better than one. Du yra geriau negu But then viena. it says something interesting. Bet paskui ten dar sako įdomų dalyką. It says threefold cord Sako, kad trejopą virvę, is not quickly broken. jie netaip lengva nutraukti. What's the threefold cord Ir speak kas, of? apie ką kalba tai iš trijų It speaks surinkta about virvė? the Christian marriage. Kalba apie krikščionišką santuoką, Where there's the husband, kuomet yra vyras, there's the wife, yra žmona and there's Jesus ir yra Christ. Jėzus Kristus. Isn't that beautiful? Ir argi tai nėra The nuostabu? husband, the Vyras, wife, žmona and Jesus ir Jėzus Christ, Kristus, who holds the marriage together, kuris išlaiko santuoką kartu. who holds the marriage together. Kuris išlaiko santuoką kartu. God has marriage Ir Dievas sukūrė santuoką as a beautiful way of commitment. kaip nuostabų pasišventimo būdą. Marriage is good for society. Santuoka yra gerai visuomeniai. It's good for society. Tai yra gerai visuomeniai. Why? Kodėl? Because you have a man and a woman Nes yra vyras ir moteris, who make a commitment kurie padarė tą pasišventimą to one another. vienas kitam. There's no such thing in God's eyes as a citizen's marriage. Ir nėra tokio dalyko Dievo akise kaip pilietinė santuoka. There's no such thing. Nėra tokio dalyko. That is not marriage. Tai nėra santuoka. If the man really loves the woman, Jeigu vyras iš tikrųjų myli moterį, he make a commitment. tuomet jisai padaro tą pasišventimą And this is where mylėti. this is holy Ir štai kodėl tai yra šventa today. šiandieną. And you know, it's a beautiful thing. We see believers getting married, we see unbelievers getting married in the world. Ir tai yra nuostabus dalykas. Ir mes matom, kaip tikintieji ir kaip netikintieji susituokia pasaulyje. And that, you know what, for the unbeliever, that's a good decision Ir netikintiesiems tai taip pat yra geras sprendimas to be married. susituokti. Because it's good. Nes tai yra gerai.
for the society, it's Tai good yra gerai visuomeniai, for their family tai yra life. gerai jų It's good. šeimyniniam gyvenimui, tai yra gerai. But then we take it a step further. Bet paskui mes žengiam žingsnį toliau. A person comes to know Christ. Žmogus ateina pažinti Kristų, A man comes to know Christ. vyras ateina pažinti his Kristų savo širdyje. Loves Jesus. Jisai myli Jėzų, Knows him as his Savior. jisai pažįsta jį kaip savo gelbėtoją. And a woman also. Ir taip pat moteris. Comes to know Jesus Christ. Jinai ateina pažinti Jėzų Kristų. Maybe they didn't know each other Galbūt jie dar nepažinojo when they vienas kitą, first had come to know Jesus. kai jie atėjo pirmą kartą pažinti Jėzų Kristų. But the man has a beautiful relationship with Jesus. Bet vyras tai turi nuostabius santykius su And the Jėzumi. woman has a beautiful Ir relationship moteris with turi Jesus. nuostabius santykius su Jėzumi. Prays and knows Ir jie that melčiasi ir jie žino, Jesus hears their prayer. kad Jėzus girdi jų maldą. Jesus is with them. Jėzus yra su jais. They walk with God. Ir jie vaikšto su Dievu. Then as they get to know Jesus Ir tuomet, kai jie pažįsta Jėzų and they come to grow to know Him, ir jie auga jo jį pažindami, then God leads tuomet Dievas veda, that their paths will cross. kad jų keliai susikryžiuoja. This is a beautiful Ir thing tai yra nuostabus dalykas, because there was two nes buvo du separate people atskiri žmonės, who had a beautiful relationship with God kurie turėjo nuostabius santykius su and are Dievu happy ir and buvo content laimingi ir patenkinti, following God. sekdami Dievu. Then Ir tuomet they met jie in susitinka God's plan. Dievo plane. And then God, and in God's plan, Ir Dievo plane God has marriage. Dievas yra paruošęs santuoką, So that the two kad du would be stronger būtų together stipresni kartu, in knowing God's will, pažindami Dievo valią, in knowing God's plan, pažindami Dievo planą, in knowing the love of God. pažindami Dievo meilę. As the wife Kaip žmona sees that she is covered and protected, just as Jesus Christ loves the church. mato, kad jinai yra padengta ir apsaugota, lygiai taip, kaip Kristus myli bažnyčią. She feels that she is loved and protected. Tuomet jinai jaučia, kad jinai yra mylima ir apsaugota. And this is the beautiful picture. Ir tai yra nuostabus paveikslas. God's designed marriage Dievas jisai sukūrė so santuoką, that it would be better kad tai būtų geriau for the two dviems to follow on to get to know the Lord. sekti ir toliau pažinti Viešpatę. And this is as today, as we shortly will begin the ceremony, Ir mes dabar jau greitai pradėsim ceremoniją. we just want to bring that fresh between each one of our hearts. Bet mes norime, kad tai būtų šviežia kiekvienam iš mūsų širdžiai. Whether we are married Ar mes esam or santuokoje, whether we are single. ar ne. And we understand Kad mes suprastumėme, that what is happening here today kad tai, kas šiandien vyksta, is always a holy, holy thing. yra visuomet šventas dalykas. There are a beauty in the vows Ir yra grožis tose that are priesaikose, exchanged. kuriomis yra pasikeičiama. And because it's showing a beautiful heart commitment Dėl to, kad taip apreiškia nuostabų širdžių pasišventimą, that God has kurį Dievas turi towards us. mums. And the husband gives those vows. Kai vyras sako tą priesaiką, He is revealing God's heart. tuomet with his jisai wife. apreiškia Dievo širdį savo žmonai. When the bride gives the vows, she is revealing that to the groom. Ir kai nuotaka sako tos įžadus, tuomet jinai tai apreiškia jaunikiui. And these are vows that are holy before God. Ir ties priesaikos yra šventos prieš Dievą. And so, just in closing, Ir pabaigai, as we think about this, kai mes mąstysime apie tai, as we think about the importance of these vows, mes mąstysime apie tų įžadų svarbą, let's think about this pamąstykime apie tai, great truth, apie nuostabią tiesą, that God kad Dievas has made a vow
Jisai sukūrė, jisai tai padarė tos įžadus, He's made a vow jisai prisiekė to each and every one kiekvienam, that he's given himself. kad jis atidavė save, He's given his son. jisai atidavė savo sūnų. I will never leave Ir jisai sako, aš niekuomet nepaliksiu nor forsake you. ir neapleisiu I'll jūsų. never leave you Aš niekuomet tavęs nepaliksiu nor forsake ir you. neapleisiu. I love you. Aš myliu tave, I love you. aš myliu tave. And the most important decision Ir svarbiausias that sprendimas, a person, kurį žmogus, whether they're married or single, ar jis yra santuokoje ar ne, could ever make, kada nors gali padaryti, the most beautiful decision pats nuostabiausias sprendimas, is to receive the love of Jesus Christ. tai yra priimti Jėzus Kristaus meilę. And he says, when the person says, I receive you, Jesus, I receive that you died for me, Ir kai žmogus sako, aš priimu tave, Jėzu, aš priimu, kad tu mirei už mane, that you paid for my kad tu sins, sumokėjai už mano nuodėmes, they're receiving tuomet jie priima something kažką tai, that God has promised kad Dievas pažadėjo, that he will not take away. kad jisai to niekuomet netims. God has promised, Dievas pažadėjo, God has Dievas promised pažadėjo, that what he does, kad tai, ką jisai he daro, does forever. jisai daro amžiams. For marriage is a beautiful picture. Ir štai kodėl santuoka yra nuostabus to paveikslas. It's a beautiful picture of God's eternal promise toward us. Tai yra nuostabus amžino Dievo pažado mums įvaizdis. This afternoon, Ir šiandieną, just as closing this thought, užbaigiant šitą mintį, would you pray with me ar jūs pasimelstumėt kartu su manimi and ask Jesus, if you don't know him in your heart, ir pakvieskite Jėzų, jeigu jūs nepažįstate jo savo širdį, paprašykite jo, kad jis būtų jūsų and gelbėtojas. receive Ir priimkite this thought of God, tą Dievo mintį his heart toward you, ir jo širdį jūsų atžvilgiu his promise ir jo that he pažadą, will never take away. kad jis niekuomet to netims. He'll never take it away. Jisai niekuomet to netims. To be saved, Ir būkite to go to išgelbėti, heaven, eiti dangų, have eternal life. turėti amžiną gyvenimą. It's not just for a couple of years, it's forever and ever and ever. Ir tai nėra tik tai porai metų, bet tai yra amžiams ir amžiams ir amžiams. With that, let's just close this in prayer. Ir dabar užbaigime maldą. That you would just reveal your love and joy, Mes prašom, kad apreikštum savo meilę ir your džiaugsmą, peace, savo ramybę. and just such a beautiful, beautiful picture of what marriage is. Tiesiog, kad tai yra tas nuostabus įvaizdis to, kas yra santuoka. Revealing Jesus Christ's heart Kaip tai apreiškia Jėzus Kristaus širdį to us all, mums visiems. and the holiness Ir tą šventumą, of the vows tų įžadų and every part of the ceremony. ir kiekvienos tos ceremonijos dalies. We ask your blessing Ir mes prašom tavo palaiminimo on Vladis and Natalia. Vladui ir Natalijai. Bless them and Palaimink juos thank you, Lord. ir ačiū tau viešpate. In Jesus' name we pray. Jėzaus vardu mes meldžiamės. Amen. Amen. Viešpaties malonė, nuostabu gyventi. Viešpaties malonė, augame visi. Čia dvasia šventoji, mums kaip saulė šviečia, tad priimk šlovę, viešpatie brangus. Viešpaties malonė, nuostabu gyventi. Viešpaties malonė, augame visi. Čia dvasia šventoji, mums gyvybę teikia. Džiaugsmas išsilieja mylinčio širdį. Viešpaties malonė, mūsų
who gives this woman to this man? Kas duoda šitą moterį šitam vyrui? Aš, Viktoras Siliokas, Natalijos tėvas. All right, well, we're here now, Ir mes esame čia dabar. and we're going to do the vows here. Ir dabar bus įžadai. And I know this is going to be kind of hard to concentrate on the vows, Ir aš žinau, kad gana sunku susikoncentruoti tos įžadus. but you can look at each other. Jūs galite žiūrėti vienas į kitą per tas įžadus. Don't look at me. Ir nežiūrėkite į You mane, know, you're repeating the vows after me. nors jūs kartosite tas įžadus paskui mane. But as I know that this is a beautiful time. Bet aš žinau, kad tai yra nuostabus You want metas. to remember this in your heart. Ir jūs norite prisiminti tai savo širdyje. And you can take, Vladis, you can take Natasha's hand. Ir Vladai, tu gali paimti Natalijos ranką. And the vows are a beautiful part, as we said already. Ir mes jau sakėm, kad įžadai yra nuostabi dalis. And you all may be seated. Ir jūs visi galite sėsti. People really love you. I think they would have stood the whole wedding. Žmonės iš tikrųjų jūs myli, aš manau, jie norėjo visas vestuvės stovėti. What an honor. Kokia pagarba. But we're just going to go right into the vows. Ir mes dabar iškart sakysim įžadus. And I'll say them and have the two repeat these after myself. Ir aš pasakysiu ir jūs turėsite pakartoti paskui mane. Father, bless this now. Ir Tėve, palaimintai dabar. These vows are holy, Šitie įžadai yra šventi. and they're before these witnesses. Ir tai yra prieš šitos liudytojus. Thank you, Lord. In Jesus' Ačiū Tau viešpatie Jėzaus vardu. Amen. Amen. And you're all witnesses here today of this wedding. Ir jūs visi čia esate liudytojai šitų sutuoktuvių. One witness here Ir čia yra vienas liudytojas ir taip pat yra kita liudytoja. as a symbolic understanding that there are witnesses, Kaip simboliai to, kad iš tikrųjų yra liudytojai. and we all are. The angels of God are witnessing this. Ir mes visi ir taip pat Dievo angelai, jie yra to liudininkai. So let's begin the vows. Taigi pradėkime tos įžadus. Aš, Vladas, Take you, Natalia, imu tave, Natalija, to be my wife. kad būtų mano žmona, Sickness and health, lygoje ir sveikatoje, and riches and poverty, turte ir neturte, for better and worse. ar gerai, ar blogai. Promise to be a good head for you. Ir aš pažadu būti tavo gera galva. I want to lead you to know Jesus Christ. Ir aš noriu tave vesti pažįstant Jėzų Kristų. I want to grow together with you, Ir aš noriu augti kartu su tavimi, so that we could glorify Jesus Christ in our lives. mes galėtume pašlovinti Jėzų Kristų savo santuoką. I want to protect you from any evil or any Aš noriu apsaugoti tave nuo viso blogo, kuris ateitų prieš tave. Ir aš noriu parūpinti tau. Aš noriu statyti Jėzų pirmoje vietoje mūsų santuokai. Aš noriu pagerinti visose dalykuose. Ir tu esi to dalis. Ir aš noriu
Ir aš trokštu sekti Jėzum Kristą ir su tavimi visą savo gyvenimą. Ir būti ištikimas Dievo pašaukti vietinį bažnyčią. Ir papildyti Dievo žmonės, kur Dievas pašauks mus. Ir jeigu vaikai yra Dievo plane, aš noriu, kad mes būtumėm geriausi tėvai. Ir aš noriu būti geriausias tėvas. Ir taip pat priedanga tiems vaikams. Aš Natalija. Antra Vlada. Kad būtų mano sutuoktinė. Ligoje ir sveikatoje. Gerame ir blogai. Visose dalykuose aš noriu atsakyti. Kaip tu sekei Jėzum Kristui. Aš noriu sekti tavo pavyzdžiu. I want to be the wife that you desire to be. Aš noriu būti tokia žmona, kokios tu trokšti. That would be there for you. Kad būtų ten. That would be responding to you. Atsakyti tau. And to complete you in marriage. Ir papildyti tave santuokoje. I desire to follow God with you wherever the Lord will call you. Ir aš trokštu sekti Dievą, kur tik pašauktų tave Dievas. And I want to be just make the home a beautiful resting place for you. Ir aš noriu padaryti namus nuostabią poilsio vietą tau. And we can just enjoy the presence of God, the presence of Jesus Christ. Kur mes galėsime džiaugtis Jėzus buvimu ir Dievu. I also desire to follow Jesus Christ and in the church. Aš taip pat trokštu sekti Jėzum bažnyčią. And with you be a complement to the local assembly. Ir kartu su tavimi papildyti vietinę bažnyčią. Wherever that may be. Kur tai bebūtų. Whether here or wherever you call us. Ar čia, ar kur mus bepašauktų Dievas. And also I desire in God's plan that God would bring children. Ir aš taip pat trokštu Dievo plane. Jeigu Dievas duos vaikų, Yeah, I would be just the godly mother. kad aš būčiau devota mama. And also to just be such a covering and protection for those children. Ir kad būčiau priedanga ir apsauga vaikams. And really a reflection of your heart. Ir tavo širdies atspindys, As you reflect Jesus Christ. kaip tu atspindi Jėzų Kristų. All right, now we've had the vows, and Lord, thank you. Ir Viešpatie, dėkojam tau už tos įžadus. These vows are holy, Ir tie įžadai yra šventi. sacred. Jie yra šventi. They're really your heart.
Jie iš tikrųjų yra tavo širdis. And we are thankful, Lord, that we may make vows before you. Ir mes esame dėkingi Viešpatie, kad mes galim duoti tos įžadus prieš tave. Just as these two have done just now. Taip kaip šitie du žmonės ką tik padarė. Thank you. Ačiū tau Viešpatie. Amen. Now we're going to have the rings. Dabar žiedai. As we see the rings here, Kaip mes matome čia tos žiedus. we'll show the other one soon. Čia yra vienas ir greitai parodysiu kitą. The ring is beautiful. Žiedas yra nuostabus. It's a sign Tai yra ženklas, of that we're already taken. That we're already, somebody already kad jau kažkas mus has us. paėmė, kažką mes priklausom. This is what the ring is a sign of. Ir būtent tai ir atstovauja žiedas. And it's more beautiful than that. It's a picture of eternity. Ir dar nuostabiau, tai yra taip pat amžinybės simbolis. It's a picture of, it has no beginning and no end. Jisai neturi nei pradžios, nei pabaigos. And it's beautiful. In this case, it's gold. Ir šiuo atveju tai yra auksinis. And it's a beautiful picture of God's divinity. Ir tai yra nuostabus Dievo dieviškumo įvaizdis. And God is a divine nature Ir Dievo dieviškos prigimties. and a heart for us. Ir taip pat jo širdies mums. And this means that in this wedding, God is in the midst in His eternal nature. Ir tai reiškia, kad šioje santuokoje Dievas yra tarpe savo amžinoj prigimtyje. And when we see these two Ir kai mes matome šitos du in the church, bažnyčioje, or in our families, arba savo šeimoje, wherever arba kur tai bebūtų, they may go, kur jie beitų, it's a testimony tai yra liudijimas of God, what God has put together. to, kad Dievas kartu sujungia. The rings are a beautiful thing. Ir taigi žiedai yra nuostabus dalykas. Right now I want to give this to Ir Vladis. dabar aš duosiu tai Vladai. And if you would just take Natalia's hand Ir jisai paims Natalijos and say, ranką. and with this ring, Ir sakysiu šito žiedo. with this ring, Šito žiedo. Su šitu žiedu Aš vedu tave. aš vedu tave. Natasha. With the same holiness, Ir su to pačiu šventumu tų įžadų. Natalia takes the ring. Dabar Natalija paima žiedą. Su šito žiedu Aš išteku už tave. aš išteku už tavęs. Don't worry, you'll have a long marriage. Turėsit ilgą santuoką. Many years to get it on his finger. Daug metų kartu bus. Many years that you can get it on his finger. Ai, daug metų turėsiu užmautą žiedą ant pirštą. You got it. Can you bend your finger? Okay. Oh, yes. Oh, Yeah. Before we pronounce man and wife, we will have communion now, Ir prieš paskelbiant jos vyro žmoną, dabar bus komunija. as communion is beautiful sign of oneness. Ir komunija yra nuostabus vienybės ženklas. And now for the first time, Ir dabar pirmą kartą they're taking the communion as a newly married couple. jie priims komuniją kaip naujai susituokusi pora. So let's Dievo sūnus, be nuodėmės, iš savo dangiškos šalies
Dievo avinėli, aš myliu šventą avinėli, nuplauk mane brangiu krauju. Tik Jėzus Kristus avinėlio. O šventas Dievo avinėli, aš myliu šventą avinėli, nuplauk mane brangiu krauju. Tik Jėzus Kristus avinėlio. Dievo sūnus be nuodėmės iš savo dangiškos šalies atpirko mus brangiu krauju. Tik Jėzus Kristus avinėlio. O šventas Dievo avinėli, aš myliu šventą avinėli, nuplauk mane brangiu krauju. Tik Jėzus Kristus avinėlio. O šventas Dievo avinėli, aš myliu šventą avinėli, nuplauk mane brangiu krauju. Tik Jėzus Kristus avinėlio. Still look at each other. Jūs vis dar gali žiūrėti vienas į kitą. This is brilliant. Tai yra nuostabu. Before each and every one here, Ir prieš tai, kol kiekvienas čia, we've exchanged the vows, jie pasikeitė įžadais, we've exchanged the rings, jie pasikeitė tai žadais, we've had communion, buvo komunija. and now I pronounce you Ir dabar aš paskelbiu jūs man and wife. vyrų ir žmona. You may now kiss the bride. Ir dabar jūs galite pabučiuoti nuotaką. Introduce to you Ir dabar aš pristatau jūs. Mr. and Mrs. Vladas Jonauskas. Everyone said Vladas, Ponas Vladas Jonauskas ir ponia Vladas and Natalia. Vladas ir Natalija Jonauskai. Aš visų pirma norėjau padėkoti Dievui už šią nuostabią šventę, už visus, kas susirinko, kas galėjo atvažiuoti, kas dėl tam tikrų priežasčių liko namuose. Ir ačiū Jums, kad atėjote. Ir
Ir visą šitą šventę padarė Dievas. Ir tik tai jo dėka mes čia visi susirinkom, garbinam ir šlovinam jo vardą. Iš tikrųjų nuostabu susitikti būtent bažnyčiai ir savo bažnyčiai. Ne kiekviena bažnyčia yra savo, bet kaip džiugu turėti savo bažnyčią ir jausti save kaip žuvis vandenį. Ir čia mūsų namai, visų namai. Ir čia Dievas yra pašlovintas. Ypatingai mes gaunam per Dievo žodį mokymą, kaip gyventi šiame gyvenime. Čia mes išsigelbėjom. Ir aš norėjau padėkoti mūsų viešpačiui ir gelbėtojui Jėzui Kristui. Štai, kad jisai padarė tokią darbą. Dėl visų žmonių mirė už mūsų nuodėmes. Ir dabar padeda mums visiems ir dovanoja mums amžiną gyvenimą. Norėjau padėkoti kiekvienam, kuris čia atėjo. Tiesiog be jūsų čia nebūtų šventės. Ir ačiū už palaikymą, ačiū už jūsų širdis. Ačiū jums. Ir aš galvojau, kokiu keliu eiti. Ir prisiminiau tokią eilutę iš Biblijos, kai Jėzus pasakė: aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas Dievą kitaip, kaip per mane. Ir tai mūsų kelias su Natalija. Ir iš tikrųjų Jėzus nutiesė kelią. Ir mes sekėm Jėzumi. Jo tiesoje. Ir jam žinai gyvenimą pas Dievą. Ir šlovė Jėzui. Nes iš tikrųjų jisai yra prisikėlimas ir gyvenimas. Visa šlovė ir visa garbė jam. Tai jam. Ačiū jums. Aš noriu labai padėkoti Dievui už tai, kad iš tikrųjų Jis man suteikia gyvenimą su pertekliumi. Ir iš tikrųjų noriu padėkoti Dievui ir už šitą dieną. Ir labai noriu padėkoti kiekvienam žmogui, kuris čia atėjo. Nes iš tikrųjų kiekvienas iš jūsų, jūs man esat labai brangus. Aš noriu labai padėkoti pastoriui už tai, kad jis atvažiavo čia. Ir kad mes turime bažnyčią, per kurį mes iš tikrųjų padėkoti už tą žodį, kurį pastorius pamokslauja. Ir iš tikrųjų per tą žodį, per Dievo žodį, mes galime būti viena šeima. Galime pažinti Dievą arčiau. Aš taip pat labai noriu padėkoti Kristinai ir Olgai. Ačiū labai, nes iš tikrųjų ačiū už jūsų širdis. Ačiū labai taip pat mūsų artimiems draugams Algiui ir Vitalijai. Liudininkė. Ačiū tau. Dar labai norėčiau ypatingai padėkoti
Jolantai, kuri tiek daug padarė. Ir iš tikrųjų, ačiū Dievui už viską, už jos širdį ir už viską ačiū. Ir ačiū Artūrui. Ir iš tikrųjų, kiekvienas iš jūsų, jūs tiek daug prisidėjote čia. Ir iš tikrųjų, būtų visiškai ne ta šventė, jeigu ne jūs. Ir ačiū Jums, kad Jūs padarėte šitą šventę pilnesnę. Ir ačiū kiekvienam. Я не за то, что заставляю. Ой, это, конечно. Так смотри, еще вот это синий розовый. Może poznakujemy. А кассету ко мне придете с кассетой. Наташа, поздравляю. Для ключей. Noriu pasakyti, kad tarnaudami Dievui ir vienas kitam visada jaustume džiaugsmą, nes gyvenimas tai yra tarnavimas, o tarnavimas tai yra džiaugsmas. Tarnaukit Dievui vienas kitam.
Taip, čia su palmėm gali filmuoti. Taip, ir su hakėjo lazda. Čia tik tos visi, kurie žaidžia. O dabar kur sveikina, matai? Dūmą. Kaimyn, eik.
Galų gale pritiks prie baltos suknelės. Mėlynas spalvas. Tinka. Vaiką vaikas. Daugiau stovės. Aš tikiuosi, kad aš noriu bažnyčią. Nepasąs, kad yra stovė. Išlaikė bažnyčią. Norėčiau palinkėti. Niekad neskaičiau nieko nuostabesnio apie Billy Grahamo žodžius, kad šeima yra 24 valandas per parą kleisti. Iš tikrųjų, nuostabus bendravimo pavyzdys. Aš noriu viską, kad jis sakė. Plus. Aš myliu. Ir seniai. Ir jis negali mylėti jūs kaip aš, todėl jis ne aš. I hate long, wishing well, but you know that. You look really beautiful. Yeah, you're a beautiful bride, beautiful wife.
Juos išvaduoti, ta prasme, tautos. Viešpats nužengė išvaduoti savo tautos iš egiptiečių rankos ir išvesti juos iš tos šalies į gerą ir plačią šalį, plūstančią pienu ir medumi. Ir mes pasitinkam jūs su pienu ir medumi. Paplokimės. O toliau jie dabar suvalgo medų, gali visą. Man pirmą medų, o po to? Taip, pirmą medų. Drąsiau. Štai vieną lėkštutę matote. Viens kitą šiek. Po 3. Trys šaukšteliai. Galim paploti publiką. Vienas. Nepilnų šaukštelių, kabina, nepilnų. Na. 2. O dabar kaip mes čia? 2. Bruderšaftas. Na. Kitos būdės, jo. Jis tik ne taip. Taip ir buvo. Vienas. Galit. Немного брудершафт. Нозис повалу на пену. Taigi, dar kartą sveikinam jūs sugrįžus. Rinkome į Vlado Jonausko ir Natalijos Jonauskienės iškilmingą vestuvinę puotą. Taigi, ši diena yra ypatinga. Ši diena ypatinga, nes 2 mylimi žmonės apsikeitė aukso žiedais ir tapo vienu kūnu. Ši diena ypatinga ne tik jaunavedžiams, bet ir mums visiems susirinkusiems. Plojimai! Tad mes jūs visus kviečiame pirmiausia pasistiprinti. Turbūt išalko, laimėk visą tai Viešpatie. Ir to meldžiamės Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Amen. Tad galite jau vaišintis. Skanos. Kad mes ne visi pažįstame vienas kitą. Todėl mes siūlome pažaisti vieną žaidimą, kad susipažinti. Dabar mums reikia sustoti 2 ratukus. Vieną išorinį, o kitą vidurinį. Ar galėtų visi, kas galite, kas nori susipažinti, visi sustoti ratukus? 2 ratukus. Susiraskite savo po porą. Po 2 žmonės. Rateliai turi būti vienas išoriai ir vienas viduryje.
Jukas valgo. Ar jau yra ratas? Gerai yra. Užlenkti bratą, nu. Dabar nuskambės poezija iš Šventojo rašto. Giesmių giesmės. Ach, Vladai. Veidrodėlį, veidrodėlį pasakyk. Kas pasaulyje gražiausia, nuostabiausia ir mieliausia? Tu, graži mano mylimoji, tavo akis, kaip balandėlės, spindi iš po garbanų. Tu graži mano mylimoji, tu graži. Tavo kalba maloni, tavo skruostai, kaip granatų vaisius, mano balandėlė, mano mylimoji. Dabar norėtumėm, kad jaunoji ir jaunasis atsistotų. Kaip kiekvienai nuotakai patinka girdėti meilius žodelius, taip pat tikriausiai ir jaunajam. Ir mes dabar pažaisim vieną žaidimą. Ar gali ateiti jaunasis čia? O jaunoji čia prie stalo. Dabar bus toks žaidimas. Jūs turėsite eiti vienas prie kito. Na? Ir galėsite žengti mažą žingsnelį tik tuomet, kuomet pasakysite vienas kitam komplimentą. Ir kuo mylingesnį, ir kuo švelnesnį. Ir kuomet susitiksite, tuomet galės jaunasis pakelti jaunąją ir vieną kartą apsukti. Bet žingsneliai turi būti nedideli. Tokie. Ne? Labai nedideli. Gal tik to, bet šiek tiek gali didesnį. Na, pradės jaunasis. Bet visų pirma, mes padėsime, mes pirmiausia užduosime klausimą. Ir garsiai, kad visi girdėtų, ar reikia mikrofoną? Toks mažas žingsnelis. Aš stebėsiu. Ne. Taip, taip. Tu gražiai kaip gėly. Kur tokį didelį žengį? Tu stiprus kaip bokštas. Taigi mokinau. Tu mano skelbimo mašinai. Mano pavardė.
Nepadėkit. Tu esi liūtas. Negirdėjom. Galima pakartoti. Moterim patinka, kada... Aš seksiu, kokie žiniai visai. Это что не поднимай платье, чтобы не видели, какие ты шагаешь. Tu pats pratingiausias. Patinka vyram taip. Очі чорні. O dabar, kai kiek nedaug liko, užteks dar mažesnį lygmenį. Aš siūlau koją surišti, Vladai. Taip. Susikaupti. Tavo akis labai geras. O vienintelė mano Jonauskinė. Mano vienintelis. Jonauskas. Sako pavyzdžiui. Reikia. Sekti pavyzdžiui, jo. Mano vienintelė ir nepakartoja. Tu per daug greitai eini. Batonas su razinkom tu man. Gražus kaip kalėdų senelio padėjėjas. Dabar reikia pakelti jamą ir apsukti 3 kartus. 33 kartus. Renkis su savo bokštą dabar renkis. Dabar Eglutė norėtų jūs pasveikinti su giesme. Paplokime Eglutę. Sveikinu jaunuosius susituokus ir labai gaila, kad negalėjau matyti tos visos gražiosios dalies, bet tikrai dėkoju Dievui už jus ir ta giesmė yra nuo jums. Pas tave aš ateinu, auką širdyje nešu, nes per tavo šventą kraują šiandien laisvai gyvenu, nes per tavo
iš tamsybių ir nevilties. Tavo kraujas vartus atkėlė mums į laisvę iš nuodėmės. Tavo kraujas vėl teikia jėgą, Tėvo duota mums iš dangaus. Ir todėl, Karaliau Jėzau, mes per amžius dėkosim tau. Ačiū tau už amžiną viltį, tavo kraujo kainos jėgoj. Ačiū, kad išmokai palikti dvasios laisvei. Čia salėje žmonių, kurie norėtų jaunai šeimai palinkėti kažko jų gyvenime. Ir aš paprašiau, kad vienas žmogus, kuris yra vedęs, kad jisai pasidalintų liudymą apie savo šeimą, apie savo gyvenimą, kuomet jisai Jėzus statė savo santuoką pirmoje vietoje, kaip tai Dievas palaimina. Ir vėliau, kuomet bus liudymas, galėsite kiekvienas, kas norėsite, palinkėti kažką jauniesiems. Labai atsiprašau, bet mano žmona sakė, šiandien nekalbės. Turbūt dėl to, kad viešpats yra vyro galva, o vyras žmonos galva. Todėl mano žmona šiandien tylės. Jinai jau dabar 2 dienas tyli, nes prieš vestuves jin ruošės, kai nepradėt kalbėti. Ir pirmiausia, aš truputėlį pasidalinsiu, būtent kaip Leta minėjo, liudijimą apie šeimą. Ir kol aš buvau nevedęs, ir aš buvau labai ilgai nevedęs, gal yra čia tokių nėra turbūt. Aš laukiu, kol mano žmona užaugs. Buvo taip, kad kai jie buvo 3 metai, man buvo 12 metų. Jinai gyvena vienai laiptinės, kur ir aš gyvenu, bet priešais duris. Bet jinai manęs neatsimena, tik aš atsimenu. Ir tada, kai jau jį suaugo, tada aš ją susiradau ir mes vedėm. Ir liudimas būtų toksai, kad iš tikrųjų, kol vyras nėra sukūrę šeimą, nežinau, rusų kalboje yra labai gražiai pasakyta, tai yra muščina. Bet kai sukuria šeimą, tai yra muž. Ir tai iš tikrųjų labai daug ką keičia. Tai keičia visą mąstyseną. Šiandien pastorius labai gražiai kalbėjo apie tai, kad pirmoje vietoje statyti Kristų savo gyvenime, savo šeimoje. Iš tikrųjų tai yra visiška tiesa. Kol žmogus nepažįsta Kristaus, labai sunku nuspręsti arba vadovauti šeimom kažkokiom tai taisyklėm, kas kažką turi daryti, kas už kažką atsakingas. Bet žinot, aš kalbu visiems, gal ne visi žino, kas tai yra Kristus, ne visi žino, kas tai yra Dievo žodis, kad Dievo žodis yra tiesa ir Kristus yra tiesa. Ir būtent šita tiesa kiekvienoje gyvenimo situacijoje, kiekvienoje šeimoje sudėlioja viską į savo vietą. Tada šeimoje nebelieka to, kas yra nesuprantama ir neaišku. Tai praktiškai sprendžia visas problemas. Ir kai mes susitokėm, mes buvome įtikėję žmonės, bet tuo metu nevaikščiojom bažnyčią. Ir kai susitokėm, sakyčiau, gal nebuvo toks labai lengvas metas, arba lengvas tas tarpas, toks laiko tarpas. Nes mes pirmoje vietoje nestatėm Kristaus.
Mes turbūt statėm savo išmintį, savo supratimą ir tai nebuvo lengva iš tikrųjų. Ir ačiū Dievui, kai mes atėjome į šitą bažnyčią, tai buvo prieš 3 metus, jau daugiau negu 3 metai, kai atėjome į šitą bažnyčią ir būtent pastoriaus pamokslai, visas tas mokymas sustatė labai viską į savo vietas, įsprendė bent kokias problemas, kurios buvo šeimoje, jų nebuvo didelių, bet vis tiek tai buvo kažkokios tai problemos. Ir kada yra statomas Kristus pirmoje vietoje šeimoje, tai yra pats nuostabiausias dalykas. Tada mes nebežiūrime save, nebežiūrime savo problemas į kito problemas, mes savo problemas ir kito problemas atiduodam Kristui. Jeigu aš matau pa žmoną kažkokias, sakykime, problemas, aš tada melžiuosi ir aš nepykstu ant jos, aš suprantu, kad visko gyvenime būna. Žinau, kada man problemos, aš turiu eiti pas ką, pas Viešpatį aš galiu eiti. Ir žmona, aišku, visada palaiko, kada man būna problema, nors jinai meldžiasi už mane. Ir tai aš turbūt svarbiausia pabrėžiu, kad Kristus yra pirmoje vietoje. Ir dabar ką norėčiau palinkėti jauniesiems, kad iš tikrųjų pirmoje vietoje visada statykite Kristų. Nes gyvenime įvairių situacijų bus. Mes nežinom, kas bus rytoj, kas bus poryt. Bet kas tai atsitiktų gyvenime, visada tegul būna pirmoje vietoje Kristus. Tegul būna Dievas pirmoje vietoje. Ir kad mes būtume sujungti per Dievą. Kad mūsų santykiai būtų sujungti per Dievą. Ir linkiu jūsų šeimai, kad visada statytumėt Kristų. Ateis kažkokia sunki valanda, prisiminkit, ką kalbėjo pastorius, ką kalbėjot, kokius įžadus davė šiandien. Nes mes žmonės ir mes pamirštam. Bet tai yra gerai vis pakartoti, kai bus sunki valanda, prisiminkit, kad Kristus yra tas, kuris sprendžia problemas, tas, kuris viską sprendžia mūsų gyvenime. Ir iš tikrųjų, ačiū Vladai, ačiū Natalijai, už tai, kad jūs pakvietėt ne tik mus, bet čia visą šitą daugelį būrį. Ir tai yra nuostabu matyti, kada žmonės tuokėsi bažnyčiai. Kažkas yra žymiai daugiau, kada žmonės sugalvoja tuoktis ir kada tai daroma Dievo akivaizdoje. Ir aišku, linkiu jums, kad nieko netrūktų jūsų gyvenime, kad Vladai ypatingai turėti išminties, kaip vadovauti šeimai, kaip atsakyti už šeimą. Ir Natalijai, kad visada mylėtum savo uolą, savo liūtą ir bokštą. Ir vyras iš tikrųjų yra tas, kuris visada gins savo moterį, savo žmoną. Ir visada, kai tik bus blogai, slėpkis už jo peties, už jo nugaros. Tai yra tikra tavo priedanga gyvenimui. Ir būkit palaiminti.